Tai Adria irgi pradėjo gaminti ant Mercedeso bazės kemperius, tai aš labai džiaugiuosi, nes labai laukiu. Kaip žinia, Mercedes yra daugiau komforto ese, daugiau technologijų ir tai yra jau visiškai nauji modeliai. Siūlau pradėti nuo šito Matrixo Supremo 670 SL. Bene pati populiariausia komplektacija - išdėstymas baldų. Čia galima rinktis dviejų spalvų kabinas, tai yra tokios tamsiosnės ir šviesesnės sidabrinės. Čia yra LED High Performance žibintai, tai jie tikrai turėtų labai gerai šviesti. Labai fani, kad yra tokia pakopa įlipti. Čia mes turime technikos skyrių, tai čia galim sudėti įvairiausius daiktus. Aš čia, pavyzdžiui, deduosiu visą laiką šlandą ir elektrą, tai yra kabelius. Tai turim naują apšvietimą, tualetas, labai gražus lietnikai, man patinka. Čia, žinot, kai pareini su krūva daiktų ir paprastai reikia dviejų rankų atidaryti, o čia su viena ranka atidarom, bet čia yra dvejos spynos. Šitam žmogui pasisekė, nes kai gaus su langų apsauga nuo šalčio. Tenais pas jūsų galima susidėti dvi kėdės ir stalą. Tenais telpa labai gerai, tada čia mes viską turim laisvą. Čia yra pas mūsų lentynų ir mes turime lauko dušą. Lauko dušas jungiasi čia. Čia turime labai didelį stalčių, bet gaila, kad čia yra užkrauta, tai iš vidaus galime pasimti tikrai, kas yra stalčiui ir čia, arba čia pasimti. Turime veltinį tokį, tai čia laiko labai gerai šilumą, nesibraižo. Mes čia turime visur Alde šildymą. Alde šildymas pasižymi tuo, kad jisai labai tolygiai šildo. Turime dujų skyrių. Norėčiau atkreipti dėmesį, kad čia yra crash sensorius, tai yra jeigu važiuoja duobė, avarija ar kažkas, tai iš karto čia iššoka toks geltonas pipsiukas ir uždaro dujų patekimą į saloną, tokiu būdu apsaugant nuo kažkokių nelaimių. Ir čia yra labai svarbus dalykas, čia yra filtras. Tam, kad dujos, kurios patenka, kad būtų švarios, kad neužsikištų sistema. Jūs negalvokit, kad čia pritruko detalių ar kažkas tokio, kad čia yra tuščia. Dujos yra sunkesnės už orą, dėl to jos pro šičia, jeigu bus nuotėkis, prasisklaidys ore. Turim Alde šildymą. Alde šildymas pasižymi tuo, kad yra šildomas per visą perimetrą ir čia yra šildomas skysčių, dėl to temperatūrų svyravimas yra labai nežymus. Pas triumą yra ženkliai didesnis temperatūrų svyravimas. Ir jūs galite, jeigu sakyti Alde Exchangerį, tai yra, kai jūs važiuosit, variklio sugeneruota šiluma šildys gliukolį, kur yra vamzdeliuose išvedžiotas palei visą kemperį. Duris kaip duris, bet tokios jos, noriu sakyti, nuo Fiato jos skiriasi, jos yra sunkesnės, iš tikrųjų sunkesnės. Darau prielaidą, kad jos tada bus geriau izoliuotos garsui. Labai fainas yra priekis. Tų naujų Adrijų priekis tai yra kažkas tai super. Rinkoje yra dviejų tipų šiukšlinės. Yra arba tokios šiukšlinės, kur tu žmogus ateini, nusiemi, kur ten reikia ar šiukšlių maišas, ar ką išsikratai ir viskas. Yra kito tipo šiukšlinės. Jos būna, čia jos nenusiema ir jos yra su tokiu įdubimu į vidų. Ir aš esu turėjęs tokius kemperius, kur yra su tom šiukšlinėm, tai šiukšlių maišą jo visą laiką suplyšta. Ir visos šiukšlės pasilieka čia ir ten su rankom reikia tada imti. Ne kažką tikrai, tai noriu atkreipti dėmesį. Šitos yra geros, ten tos kitos, kur čia tokios yra apvalios, čia toks dangtukas yra. Jos yra, tikrai labai blogas. O kai nori pasikabinti, čia pasikabinam. Dar vienas dalykas. Visur yra porolonas, ne porolonas, tokia veltinis, kad jisai nečiažėtų, kažkas tai nebūtų matot. Visur sudėtas. Tai čia jau Supremas. Per visą plotį, čia yra dvigubas dugnas ir per visą kemperio plotį yra išvedžiotas vamzdeliai radiatoriai. Aš iš tikrųjų jau išmėginau muziką. Tai muzika tikrai yra geriau negu Citroenų, Fiatų ar Fordų, tikrai kala ženkliai daugiau bosų. Labai gražus ekranas, vairas labai geras. Matot, čia mes galime viduje išleisti vandenį. Yra nuotraukas, mes paspaudžiame mygtuką ir man to tiesiog paima ir išbėga. Interaktyvus vairas, jau kaip susikomplektuosit patys. Dar labai smagu yra pas Mercedes yra va tokios sėdynės. Jos yra labai patogios, labai nugara labai gerai išsigaubė. Minusas Merso kabinos yra toksai, kad jis yra siauresnė negu pas Fiatą. Tai tikrai jaučiasi ir apsukant sėdynės ir kad langas yra tikrai arčiau negu Fiato kabinui. Tai čia yra minusas. Ir dar matosi, kad čia, pavyzdžiui, pagal šitą vietą, čia yra daugiau tos senelės negu pas Fiatą. Privalumas Merso kabinos, aišku, yra dizainas, aišku, medžiagų kokybė. Tai čia yra lova, čia lova nusileidžia, čia turim dar 2 mėgamas vietas. Visur čia sudėlioti ir tam pasidėti vietos, tai jeigu tokios, tai čia yra pakankamai daug vietos iš tikrųjų. Čia mes turime avarinį lovos nuleidimą arba pakilimą, su raktu ten toksai sukamės ir nusileidžia. Čia turim vandens baką, vandens bakas yra per centrą, dėl to kemperis yra stabilesnis. Čia turim dar vieną labai gerą vietą daiktam pasidėti, kur šitą mažai ką žino. Čia mes turim elektros bloką ir čia turim vietą pasidėti daiktams. Ir visur noriu parodyti per perimetrą yra išvedžioti radiatoriai, kurie šildo. Šaldytuvas, kaip visą laiką čia. Jeigu tikrai bus įdomu, tikrai pažiūrėsit kitus reportažus ir matysit.
Čia turim irgi didelį skyrių. Čia paprastai žmonės deda arba mikrobanginę krosnelę. Mes čia turim pasidėję tokius specialius susidėtindams laikiklius. Ir noriu parodyti dar vieną labai įdomų dalyką. Čia turime Adria muziką. Tai yra čia per Bluetooth'ą galim pajungti muziką, kur bus per visas kolonėlės gros muzika. Tai yra tiek prieki, tiek gale. Čia mes turime susidėti akumuliatoriams. Ir čia telpa, aš pasakysiu, kiek tų akumuliatorių. Čia telpa 2 akumuliatoriai. Tai aš jau tikrai rekomenduoju dėti čia ličio akumuliatorius, dėl to, kad vienas ličio akumuliatorius atitinka kaip 2-3 paprastus akumuliatorius. Jis turi tiek daug talpos. Tiesa, Adria naudoja vandens filtrus. Tai nepamirškit, šitas filtras sukti prie vandens pompos. Tai čia mes turim čia, vienu žodžiu, va taip, šuk. Ir važiuojant, būtinai užsidarykit, kad paskui neatsidarytų. Turim degiklių viryklę, turim laikiklį kavos aparatų ir kapsuliam laikiklį. Man atrodo, labai dažnai yra kavos aparatas. Pavyzdžiui, pas kitų gamintojų būna toksai dalykas labai neapgalvotas. Kad, pavyzdžiui, kriauklė yra kažkur čia, viryklė kažkur čia ir čia pasilieka tokia erdvė. Pjaustymai realiai jie palieka tokią erdvę. Tai kai mes būdom su kitais kemperiais, tai ten Karolina paima pjausto ir girdžiu keiksmažodžių laviną ir matau mano dešra su pomidorais ant žemės valiojasi. Jos, taip nutinka. Adria tikrai blembas maladėts, jie paėmė viryklę, įdėjo į tą kampą, čia yra kranas ir čia yra tikrai didelė vieta pjaustymui. Jūs pažiūrėkite kitus kemperius, pamatysit, kad ta vieta yra labai maža, arba čia maža, beje, čia yra 150 litrų vandens, tai pas kitų gamintojų tiek nėra. Ir mes čia turime labai fainą dušą ir mes galim užsidaryti ir turim kaip ir privatų kambarį. Turime tualetą, čia galim pasidėti kosmetiką. Žiūrėk, kad čia galim daug labai kosmetikos pasidėti. Nuo kada tau tiek kosmetikos reikia? Žinai, nuo kada man tiek kosmetikos reikia? Aš pamačiau, kiek tu kosmetikos vežės, aš galvoju, kur tu sutalpini. Dabar aišku, kad čia tiek viską jie kūrė tas visas lentynas. Man bent vieną lentynėlę. Tai va. Ir labai fainas yra apšvietimas palei veidrodį, šičia. Tai tikrai mažai pas ką yra taip gražiai padaryta. Dušas labai aukštas, iš tikrųjų aš galiu visiškai įsitiesti ir dar su batais, kur, nežinau, čia porą centimetrų dar kulnas yra. Ir, tikrai labai. Ir čia yra dar, čia tikrai neprisitraukimam daryti. Čia yra rankšluosčiai, bet matot, tikrai labai. Irgi apšvietimas yra radiatorių išvedžioti. Tikrai irgi bus šilta. Labai gerai, kad čia yra kondicionierius. Tai kondicionierius galite pareguliuoti, kurią pusę, kad norit, kad pūstų. Ar į tą gyvenamąją pusę, ar pūstų jums. Tai čia reguliuosiu su šituo. Ir aišku, su distancija. Jeigu norit, čia dar galite užsidaryti čia duris, tai čia turėsite visiškai atskirą kambarį. Ir čia kyla, ir čia susikabina jūsų ten suknelės, kostiumai, marškiniai. Ir jūs galite normaliai pasimti. Čia galite susidėti dar irgi čia daug labai daiktų, tai tikrai bus gerai. Čia mes turime labai didelius stalčius. Šičia irgi. Čia tas stalčius, kur galima iš kemperio bagažinės susidėti daiktus ir čia turėti. Čia mes dar turime dar porą stalčių. Šitas stalčius yra negilus, bet šitas stalčius jau yra kita daina. Jis yra tokio gylio, o čia yra tas kavos aparatas, apie kurį sakiau. Per visą perimetrą eina apšvietimas ir visos spintelės apdarinėjasi. Ir čia mes turime irgi pasidėti daiktams, vandeniui, dar turime mikro USB ir paprastus USB. Ir čia įsitraukia. Ir čia pasidėdamas yra čiužinys ir jeigu reikia, tada turit ypatingai didelę lovą. Dabar kokie yra minusai būtent Merso važiuoklių? Jos yra sunkesnės. Jeigu mes norime, kad būtų 4 vietos, tai jūs eisit 3,8 tonos ir daugiau, tai vadinasi, jūs jau turėsite turėti C kategoriją. Yra kita opcija, jeigu mes užsakome homologuotas vietas, tada jūs galite turėti iki 3,5 tonos, aišku, bus ten 4 dėžai, bet dokumentuose bus parašyta, kad yra 2 vietų kemperis. Jeigu mes turime 2 oficialiai sėdimas vietas, nors 4 diržus, mes galim turėti iki 3,5 tonos, jeigu mes norime 4 vietas oficialiai su 4 diržais, tai mes tada jau viršysim 3,5 tonos. Tai vadinasi, reikės C ar C1 ar kažkokią kategoriją kitokią. Na, čia nieko naujo nėra iš tikrųjų, tai čia standartiška nuleidžiama lova. Šičia yra 3 ir plus dar 2, čia yra 5 mėgamos vietos. Bet jeigu jūs nenorite tiek daug vietų ir norėtumėt kažką įdomiau, yra lygiai tokie pat kemperiai, bet be šitos lovos. Tai mes čia turim jau visiškai kitą erdvę. Čia mes turime didelį stoglangį, kur turi labai daug šviesos ir labai daug erdvės. Čia yra labai didelė erdvė ir labai toks geras jausmas. Ko dar skiriasi šitą lentynų sekciją yra iki pat galo, tai čia vien lentynos. Jeigu sukojat
dvigulė lova čia, jūs galite turėti tokį milžinišką stoglangį. Jeigu jūs važinėjate dviese, tai tikrai manau, kad verta apie tai pamastyti. Aišku, čia irgi atsidaro jisai, tai galima ir naudų. Galima tada turėti tokį išplanavimą, arba einam toliau. Arba tada galima padaryti, kad čia nebūtų vienos vietos. Irgi turime tokį didelį stoglangį, labai didelį. Tai tokiu būdu mes turime tada labai didelį erdvę, labai daug tuščios erdvės. Tai yra, tai labai yra, prabanga tuščia erdvė. Čia jau kaip jūs jau norit. Ačiū labai, kad žiūrėjot. Komentuokit, paklauskit. Jeigu norėtumėte adresų Mercedesu, tikrai parašykit. Mes dileriai tiek Lietuvoje, tiek Latvijoje tikrai pristatysim. Ačiū, iki.